tiksliau VRK puslapyje, bet skirtumas jau ženklus. Tai ir jūsų konkurentas pripažino pralaimėjimą, tai ar jau jaučiate pergalę? Aš dar nepripažinau laimėjimą. Tai laimėjimas sunki mano profesinė patirtis ir tol, kol nepadėtas paskutinis taškas, aš niekada nesidžiaugiu rezultato. Tai tas taškas artėja. Tai neužilgo mes žinosim visus rezultatus. Jūsų komanda atėjo jau kaip nusiteikusi laimėjimui. Atėjo su gėlėmis, atėjo kokios nuotaikos. Bet dar sunku, kaip sakot. Mūsų komanda visada yra nusiteikusi laimėjimui. Kokie planai į ateitį? Vis tiek dėliojantis, jeigu taip arba jeigu taip. Bet kuriuo atveju klaipėdiečių pasitikėjimas, aš jiem labai dėkingas visiems klaipėdiečiam, kurie balsavo, iš principo balsavo. Jie politiškai buvo aktyvus. Tie, kurie palaikė mūsų komandą, ypatingas ačiū. Ačiū mano šeimai. Man labai svarbu, kad šeima palaikė dar sakė antrą kartą einant ir pretenduojant tiek į mero pareigas, ne poziciją, ne postą, o pareigas, tiek į miesto tarybą. Tai aš džiaugiuosi, kad jie džiaugiasi. Ir gerai, gera nuotaika visada yra gerai, bet aš vis dėlto linkęs sulaukti paskutinės minutės, kada bus visi rezultatai suskaičiuoti. Rinkimų maratonas baigėsi, bet dabar turbūt prasidės kiti darbai. Tai kokie pirmieji darbai, su kuo pirmiausia kalbėsitės ir dėl valdančiosios daugumos, ar galbūt jau esat nusimatęs ir vicemero poziciją, ir administracijos direktoriaus kandidatą? Bus trys vicemerai ir administracijoje administracijos direktorius ir du pavaduotojai. Tiek, kiek man teko matyti dabar paruoštą struktūrą savivaldybės mūsų dirbant reglamento komisijoje. Tai dar aš tikrai galiu pasakyti nuoširdžiai, kad neturiu numatęs konkrečių žmonių nei į vieną postą. Be abejo, rytojus rytas turbūt prasidės derybomis dėl koalicijos ir kaip seksis tos derybos, tada aiškės atsakymai. Su ko pirmiausia ketina derėtis? Oi, neturiu sąrašo pagal eilę. Na, negaliu taip atsakyti, pasakysiu kodėl. Todėl, kad ne aš esu komanda, o mes esam komanda ir komandos nuotaikos, kurias galbūt netgi ir kito, aš net nežinau, nes tas maratonas buvo sekinantis, neleidžiantis turėti laiko pabendrauti netgi su komanda, ypač paskutinės dvi savaitės. Tai aš noriu išgirsti jų nuomonę, jų nuotaikas ir tada priminėti sprendimus. Ar matytume darbą su Tėvynės sąjunga? Niekada gyvenime, ypač politikoje, negalima būti nusistačius iš principo prieš, bet šiandieną iš ypač paskutinių dviejų savaičių, iš elgsenos ir epitetų, kuriuos mes visi girdėjome, na, tai nėra epitetai traukiantis dirbti kartu, bet šiandieną šią minutę aš nesakau žodžio kol kas ne. Noriu komandos nuomonės. Paskutiniuose debatuose sakėte, kad pirmas darbas būtų sugrąžinti merą į administracijos pastatą, kokie būtų sekantis darbai, nuo kurių norėtumėt pradėti. Na, aš galbūt per praeitus rinkimus sakiau, kad tai aplamai yra vienas iš prioritetų dirbti kartu su komanda, su žmonėmis, nes komanda dabar išauks į 450 žmonių, kurie dirba savivaldybės administracijoje. Bet pirmas darbas būtų su jais susitikti ir kalbėtis, aišku, po koalicijos sudarimo, kalbėtis su žmonėmis. Bet kuris vadovas, geras vadovas, vadovavęs didelėm kompanijom, didelėm įmonėm, puikiai žino, kad du pagrindiniai dalykai yra esmė. Tai yra žmonių nuotaika, darbuotojų nusiteikimas ir finansai. Reikia, mano nuožiūra, peržiūrėti tiek biudžetą, tiek strateginius planus ir pasižiūrėti, kad jie būtų labiau socialiai atsakingi. Galbūt reikėtų pradėti nuo tų lygų, kurios yra ilgalaikės, senos. Kažkas juokiasi dėl bildančio tilto. Tie, kurie juokiasi iš manęs, kad aš atėjau ir sakau, tiltas bilda ir jį tikrai galima suremontuoti. Aš jiems siūliau apsigyventi pirmuose namuose nuo biržos tilto, pagyventi kokį mėnesį ir tada jie suprastų, kad tai yra nejuokinga. Kiek mano jūsų pranešumas buvo tai, kad jūs 4 metus dirbate savivaldybės taryboje ir na, visas problemas miestų žinote ir visus vykstančius procesus išmanote? Pranešumas prieš varžovą.
Aš tai galbūt nesakyčiau, kad tai yra asmeninis skirtumas tarp mūsų. Manau, kad ir Audrius taip pat žino eilę problemų. Jisai tikrai buvo aktyvus dalyvis rinkiminės kompanijos. Jisai tikrai ne, sakykim, hipotetiškai arba ten pseudo srityje sakė, kad aš apibėgau visus rajonus ir visas pašto dėžutes. Aš tą žinau iš rinkėjų, daugelis signalizavo, kad kur be pažiūrėsi, ten yra Petrošius su bukletais, reiškia, matome ir daug tų stendų mieste, ypatingai daug gaudavau aš priekaištų, kad jų yra per mažai. Aš galvoju, kad jis tikrai žino, kas yra Klaipėdoje. Galbūt mes turime šiek tiek kitokius požiūrius į daugelį dalykų. Ir, na, jis yra jaunas žmogus ir aš jam linkiu karjeros, aš jam linkiu iš tikrųjų ne šiaip savo žodžiais pasakyti, aš turiu vadybinės patirties, aš turiu verslo patirties, aš turiu politinės patirties, bet iš tikrųjų jos įgyti. Nes tai nėra taip paprastai įgyjama patirtis, ypač vadovauti Klaipėdos miestui, tai yra trečiajam miestui pagal dydį Lietuvoje. Žinot, aš vadovaujant uostui galvojau, kad tai yra globaliai didelė struktūra, bet pabuvus 4 metus miesto tarybos nariu, aš pamačiau, ant kiek globalu yra mieste. Čia ryte atsikėlė ir tu jau esi su miesto problemomis ir džiugesiais, tai yra ženkliai plačiau negu kažkokis tai didelės verslo organizacijos. Prieš 2 savaitės, kai mes čia jau apie vidurnaktį kalbėjomės su jumis ir kalbėjomės apie Žemaitaitį ir tuomet dar jo sėkmę, kad galbūt reikės antrajame ture su jo kovoti. Tada jūs jo rinkėjus apibūdinot kaip labiau protesto balsus. Mes matom, kad antram ture būtent šitie rinkėjai labai pasisakė už jūs ir jūs palaikė. Kaip dabar jūs Aš žiūriu, kiek leidžia žiniasklaidos atstovai pažiūrėti į ekraną, tai aš matau, kad protesto balsai aplamai, jie šiandieną vyrauja visoje Lietuvoje. Ir tai yra labai rimtas signalas šiandieną centriniai valdžiai, nes reiškia žmonės nesidžiaugia tą situaciją, to gyvenimo, kokį jie norėtų matyti. Turbūt visi puikiai suvokiam ir suprantam, kad yra skirtingas vertybinis požiūris ir ypač antrajam turė aš nekartą paminėjau debatuose, kad mes skiriamės nuo konservatorių vertybėmis. Klaipėdoje labai gaila, bet visose mokyklose yra rasta sunkių narkotikų pėdsakų ir kada mes girdime, kad per keletą kartų šis parlamentas, parlamentinė dauguma kalba apie dekriminalizaciją ir jokingai mažas baudas, na, turbūt nėra tas geras, teisingas kelias, nes kas yra narkotikai, tas, kas yra nukentėjęs, tikrai žino, ant kiek tai yra skaudi ir apie problemą tokioj mažoj valstybėje kaip Lietuva. Man... Galima klausimą. Ponas Petrovskis ką tik pažino prieš pralaimėjimą, kaip jūs tai žinojate? Jūs truputį pavėlavot, aš jau ką tik atsakiau į tą klausimą, kad aš kol kas nepripažinau laimėjimą. Tai kada nesibaigė rezultatų paskelbimas iš paskutinės apylinkės, tol aš nesakau, kad jau yra laimėjimas. Tai va, grįšiu ties vertybinės kalėjimai yra tikrai skirtinga mūsų požiūrėse. Aš tikrai esu tolerantiškas žmogus, bet myliu moterį visą gyvenimą. Aš norėčiau daugiau, kad Lietuvoje vyktų kalbos apie tradicinę šeimą ir Lietuvoje statistiniai duomenys rodo, kad gimstamumas mūsų šalyje drastiškai mažėja. Mažoji valstybėje tai yra labai rimtas signalas. Kažkada tai bendraujant su Japonijos premjeru, pono Abe, kuris dėja gaila labai žuvo, tai aš girdėjau, kaip jie Japonijoje skaičiuoja, tai yra valstybėje, kurioje yra 125 milijonai gyventojų. Tai nežinau, mes turbūt skirtingai žiūrėjom ir tai, kas vyko paskutinius 4 metus, visiškai skirtingai. Aš siūliau ne kartą irgi kolegai Audriui Petrošiui nuvažiuoti į tuos rajonus gyvenamuosius, kurie tiek metų skundžiasi ir nesidžiaugia situacija, kad vakare grįžtant namo nėra kur pastatyti automobilio. Kad sveikatos sistemoje, besidžiaugiant Klaipėdoje, jog mes jungiame 2 ligoninės ir reabilitacinę ir čia jau viskas yra labai labai gerai.
Aš maniau, kad nėra taip. Ir šiandieną situacija tose ligoninėse, kiek aš žinau, problemų skaičius tik auga, bet negerėja. Tai man yra skaudu dėl senamiesčio. Senamiestis vis dėlto turėjo būti tvarkomas šiek tiek kitaip, tai yra pailiui. Ir jeigu tiekėjas kažkoks netvežė akmens grindinio, tai tikrai nereikėjo pradėti sekančių gatvių, nes visa tai, kas įvyko, visas privažiuojamas gatvės šiandien yra perkastas.